Tai ką, papasakokim, kaip čia pasijungti tą stiprintuvą. Tai dabar čia šitą vaizdą matot, bet esmė tame. Jums reikės dviejų linijinių laidų, taip sakant, dar vadinamų tulpėm, na čia šiaip nežinau liaudiškai. Esmė, kad linijiniai laidai su tokiais galais, kurie, na tokie žodžių galai, nes yra šitokie galai ir yra tokie galai, kurie maunasi, ant kurių maunasi, tai vat kaip čia. Tai žodžiu, nu, mes mėtume, kad reikia tokių, kad iš abiejų galų tokie galai būtų, čia linijiniai vadinasi. O šitas čia neikreipki dėmesio į šitą, nes šitas visiškai nereikalingas, nebent jūs norit pasidaryti surround sistemą savo mašinoje, kuri jums, kur mago reikia būtent surroundo, kad imtų dainas surroundo, kurias reikia atsisiųsti, dainas tas surroundo. Ir arba DVD filmą kokį surroundinį žiūrėti. Nu žodžiu, esmė tame, kad pamirškit jūs tą surroundą. Esmė tame stereo, vis tiek mašinoje, kad ir keturios kolonkės, vis tiek gaunasi tik stereo. Ir du linijiniai, nieko iš daugiau linijinių jūs neišgimdysit. Nebent ten jungiasi, jeigu bosui kokį, tarkim, norit du stiprintuvus pajungti, gerai, tada vienam stiprintuvui linijinis, kitam vienas stiprintuvas, vienas linijinis, taškas. Aišku, ten gali, yra būna kai kurios stiprintuvose, kad daugiau gali pajungti, nu, bet tiesiog nereikia, arba jeigu ten jau... Kai kuriuose būna, kad kitų išėjimų, tik tai du išėjimus ten duodant, jeigu daugiau linijų nepajungi, nu, tai tada reikia ten arba antrus linijinius vesti, jeigu pas tai magiai yra išėjimų, nes kai kuriuose būna tik du išėjimai, jau dar kai kuriuose išvis nebūna. Nu, žodžiu, tarkim, ten tai žodžiu, tada galima, kur linijai neina, čia tarkim, prie stiprintuvo šitai jau čia eina kitam gale, tai tada reikia pirkti išsišakotovus ten, tuos išsišakotovus. Vieną, nu, žodžius, išakojasi, gaunasi keturi iš viso, vienam galui du ir kitam du, tai ten vieną stiprintuvą, į kitą, nu, žodžiu, bet čia kosmosa yra, čia nesąmonės ir aš tai sakyčiau, nesigilinkit ir, nu, žodžiu, tikiuosi, nepapuls jums toks stiprintuvas, nes, nu, realiai nieko sudėtingo, bet tiesiog čia toks žaidimas bereikalingas ir jokos naudos ten iš tų ten linijinių krūvos ir taip toliau. Tai va. Mums reikia vieno laido, ta prasme, tokio dvigubo linijinio, kuriame eina ir rebutį, dar kažkaip, nu, draudžiu, esmė tame sužadintoje stiprintuvo, čia abiejose linijos, čia po vieną, bet sakau, nekreipkite tą vieną linijinį dėmesio, tai va, jeigu nėra to laiduko, tai irgi nieko ten nepergyvenkit, paprasčiausia, belė kokį plonytį laiduką paimkit ir kartu perveskit su linijai. Taigi čia yra jau pravesta žodžiu šitoje mašinoje, ten tą stiprintuvą, kad ir galit jūs bardačiokio dėti, man tai jokų skirtumų, nei man, nei kam nors svarbu, kad jums tiktų ta vieta ir tilptų ir panašiai ten kaip ten ką. Tai va, tai žodžiu prasideda ten, kur bus stiprintuvas, linijinis ir šitą sužadintoje stiprintuvą. Toliau, ką pirmiausia, čia, ką dar reikia čia tiksliau daryti, tai reikia pasijungti dabar tą sužadintoją. Sužadintoje mes galim pajungti paprasčiausiai, kad raktelį pajungus jau visai įsijungtų tas stiprintuvas, bet kam mum to reikia, jeigu magas išjungtas? Taigi mes pajungiam, kad kai magas įjungtas, tai tada ir įsijungtų tas stiprintuvas. Taigi iš mago yra visada, na, jo, visada iš tikrųjų išeina kažkoks tai ar tai antena aktyvuojantis pliusas, kur įjungi magą ir jisai įsijungia iš mago, išeina pliusukas. Tai ar tai ką nors ten žodžiu, tai va šiuo atveju turime šį mėlyną gražų laidą. Kaip susirast, aišku, tai irgi čia paprasčiausias dalykas. Pasiėmam tą patį testerį arba multimetrą, čia žodžiu, aš turiu šiuo atveju, tarkim, testerį galima vadinti, tas tą lemputę, kai pirmai žaidėjau aš čia. Tai pasijungi ten žodžiu į tą šitą pridėgėją, kur čia aš dabar kraunu telefoną, tą minusą, kaip aš čia prisikabinau dabar, nu ir ieškai čia to, ieškai to pliuso, kai įsijungia magas. Na žodžiu, čia toks pat principas, kaip magų tą nepastovų pliusą rasti, tik kad čia iš magų einant į laiduką reikia laisvą kažkokį taip susirast, kur būtų pliusas. Tai geriausia iš tikrųjų būtų įjungus tą pasukus raktelį, kai veikia magas, įjungt magą ir tada susirast tą žodžiu, kur paduoda tą pliusą. Tada magą išjungt, nu, be raktelio, tik tai magą patį išjungt ir pažiūrėt, kad neteitų. Tada įjungt magą, vėl žiūriu, ateina viskas, tada viskas zeba šitą laiduką jau pasiimat. Tai va, tą laiduką į sužadintoje linijinių jungiat, nu, čia žodžiu, tiksliau sakant, į šitą. Čia žodžiu, sužadintoje, nu, čia pajungta pražlintojas, nesvarbu. Smėje. Rytų linijinių, tai prasivedat ir tada mes turim sužadintoje, ten tik tai atsargiai ten, kad neužtrumpintų sužadintojas, kurius ten linijinius nusivedėt, nes
kad kažkur minuso nepaliestų. Tai, tai va, nu ir viskas, šitam gale viskas. Aišku, dar tas, kad reikia pajungti linijinius jau. O linijinius tai pajungti, kur yra parašyta line out. Ar tai ten parašyta rear, ar tai front, nesvarbu, ten svarbu, kad būtų line out. Nu va, mes matom čia vieną ir kitą outas, čia toliau tam gale yra įėjimas in. Tai čia yra diskų dėžės, arba galim, kad ir pasidaryti telefonu, tą telefoną AUX, taip sakant, pajungimą. Bet jisai veiks tik tada, jeigu mes pajungsim čia diskų dėžę ir įdėsim tą diskų dėžę diską. Mes mėtume čia irgi nesigilinkit, čia tokį projektą buvau daręs, nesamoninga kažkada, tai žodžiu žinau, bet smėtame geriau čia nesigilin, nes daug kainuos, neapsimoka. Taigi, čia pajungiam į belekurį. Kituose mašinuose būna sub-out arba boss-out ar kažkas tokio, tai ten reiškia, kad tik žemus dažnius paduoda. Ir magosi, ten yra boso vien tik kontrolį, ten kažkas tokio. Ir, bet turi būti ir kitas išėjimas. Nu, bendrai būna, kad ir nebūna. Būna, kad tik tai sub. Jeigu yra sub-out ar boss-out ar kažkas tokio, tai parašyta, reiškia, kad jūs tik bosą galit pajungti, nes aukštų jokių nepaduosim ten stiprintuvas ir ieškokit kito magų. Jeigu yra tiesiog line out, kaip čia parašyta, line out front ir line out rear, nu žodžiu, čia parašyta yra taip. Tai reiškia viskas zeba ir jūs galite jungti ir bosą ar ne bosą, skirtumas visi dažniai jums bus paduoti. Priklausys ar bosas veiks ar ne, tai čia jau nustiprintau. Taigi, pasijungiam čia. Ir tada keliausim į galą, kur linijinė išeina. Apie linijinių pravedimą labai greitai čia, nu, tiesiog iš tikrųjų viskas ir taip yra aišku. Čia jūs paprasčiausiai reikia pravesti nuo mago ten, kur bus tas tavo stiprintuvas ir, žodžiu, stiprintuvas. Bausą paskui vėl gali dėti kur nori, bet esmė, kur stiprintuvas bus. O stiprintuvas, tai yra geriausia, kad jis būtų atviroje vietoje, kad aušintųsi, jeigu kur nors įkiš ten paslėpti, taip sakant, tai gali būt, kad ten, žodžiu, jam biškį bus per karštą, nes taip sakant, savo prisikaitins. Taip, kad arba kokią ventiliaciją reiktų padaryti, ventiliatorių įdėti, ar ką ten, kad cirkuliuotų oras stiprintuvo, žodžiu, kažkokį variantą sumastyti. Tie linijiniai, nu tai ką, tarkim, ten į galą jūs varai, kaip dažniausiai būna, tai per vidurį, per centrą būna problema, kad čia nepaslėpsi. Tada dažniausiai populiariausia per kažkurį šoną leisti puslenkščiai, šičia nusėmius tuos visus ten pasmacis, ten aišku priklauso nuo mašinos, kaip ten jį nusėmė ir manšiai, bet aišku visų dažniausiai tik pop ten pasikėlė viskas, kaip tas pasikėlęs pats ten kažkaip tai. Na ir žodžiu, ką čia atsivedėjo, dabar pas mane atėjo linijinis. Linijinį reikia kiš ten, kur yra stiprintuvė line in. Ten ar kažkaip tai panašiai, na žodžiu, šito stiprintuvo, čia tokį papigęs stiprintuvę ar bosiuką nusipirkau ten 20 eurų gavusi, man atrodo, šitie abu dalykai. Tai žodžiu, čia toks biškį jau pagyvenę kaip reikalas, nėra nei šitų užrašų nieko, bet esmė tame, kad line in. Na čia šitas stiprintuvas iš viso nėra bosui pritaikytas, jisai pritaikytas yra keturiom kolonėlėm, na čia tiksliau parašyta keturiom, trim arba dviem. Tai ką reiškia? Tai kad tarkim gali būti dvi kolonėlės, jeigu tas trys. Tai dvi kolonėlės pajungtos, dvi kolonėlės, o kur yra kitas, nu žodžiu, čia yra šitas va toks vienas, viena kolonėlė, kita kolonėlė, ir ši čia buvo kažkada dar vienas toks taip pat, bet jau nėra. Tai žodžiu, tarkim, įsivaizduokim, ant šito pajungia mes tas dvi kolonėlės, o šitas, kaip yra, tai mes turim vieną kokią nors stipresnę kolonėlę, tarkim. Tada mes galim tiltuoti, taip sakant, tūkšt, tūkšt, šituose pajungti tą vieną kolonėlę. Garsia kalbė, pliusas, minusas, čia kažkuris, nu žodžiu, va tas man atrodo su raudonu pliusas, čia minusas. Tai va tūkšt, tiltavimas vadinasi, tai gaunasi dvigubai daugiau paduoda į tą kolonėlę, taip sakant, šitą ir šitą galę susumuoja. Tai vat, kas dar iš tokių dalykų pajungimų, tai vat, čia yra paskui visokie ten reguliavimai, čia irgi nieks neparašyta, čia greičiausiai, dažniausiai būna su šitais ten stiprumas, ten paskui su kokiu nors šitų kur stumdos, tai dažniai ten keičiasi arba ten saukiu velniai, na, iš tikrųjų viskas yra parašyta ten, pasiskaityti ant kiekvieno stiprintuvo vis skirtingai, bet iš esmės tas pats. Taigi, ir vat kaip aš dar sakiau, vat ką tik, kad šitas stiprintuvas yra skirtas šiaip paprastom kolonkėmis, bosui neskirtas. Jis net neturi tokios funkcijos bosui padarytų dažnių. Jis
Ką tai reiškia, tai kad bosui tai reikia tik tai žemus dažnius, kad perduotų be aukštų, be vidutinių, tik tai žemus grinus ten, nu kaip ten, irgi žemi dažniai yra ten, kažkiek tai ten skirstuose, ta prasme yra, nuo kažkiek iki kažkiek, arba gali daug šiau žemiau padaryti, priklauso nuo bosų, priklauso nuo skonio, kokių tų žemų nori, ar kad būtų ten koks nors ten, kaip būna ten bum bum, tai tarpkim bum bum bum, arba būna, jeigu ten kokių nors gilus arba stiprintuvas, ten koks lievas arba kaip tik ten, nu žodžiu, kažkokį kitų nustatymą, tada vietoj to, toj pačiu dainoj būna pavyzdžiui, man tas baubimas šitas nepatinka, man patinka, kai du, du, būna toksai bosiškas. Nu tai va, žodžiu, skonio reikalai, visokie lėlėlėmai, nustatymai, va šitai visokie, va, per juos statosi. Taigi, kai būna vien tik bosui skirtas, tai ten tik žemus dažnius perdauda. Ir taip sakant, jie būna stipresni negu į paprastas kolonkės, kaip va šitas, pavyzdžiui, jisai perduota visus dažnius, bet jisai žemų biškį mažiau perduota, negu kad, tarkim, būtų bosinis kanalas grinai skirtas, tai jisai biškį daugiau žemų ir visiškai nieko aukščiau neduoda. Tai šitas padauda visus žodžiu, ir va tai va kokias nors kolonkės, jeigu įsidedi kur nors ten galingesnės ir va magas mirksi, kaip tas va mano gaidiškas garso, kai daugiau duodi, tai tada jungiasi nuo stiprintuvo. Tada, nu, suprantu, pasijungi visas keturis, šitas kažkada va galėjau keturis tas pajungti. Ir pasijungi ir ten, žodžiu, vargo nematai, ten žymiai kokybė geresnė būna ir išveža ir garso daugiau ir pasme jau ir garsia kalbė, aišku, turi būti geri. Ir tada jau būna, taip sakant, klasika. Ir nereikia ten jokių bosų, jeigu normaliai susidedi, ten žemų per akis, jie tokių gražų, švarus būna ir, žodžiu, liuks. Tai va, tau, jeigu šiaip nori tik žemų žmogus, tai nusiperka ten paprastą tą monoblokas, man rau, dar taip jie vadinasi, kažkas tokio žodžio. Tai va, tai būna ten vienas išėjimas, arba du išėjimai, irgi gali tiltuoti tada, kad vietoj dviejų vieną busiuką. Tai va, dabar, toliau dabar, pavyzdžiui, šičia va, mes turim bosą iš dviejų garsiakalbių. Čia vienas garsiakalbis, kitas garsiakalbis, štai ten matosi vienas ir kitas garsiakalbiai. Čia jisai toks labai įdomus, iš tikrųjų, tai šitas va uždangalas toksai realiai, tai jau aš viso neturėtų būti, jį reikia šiaip nuimti, aš jį ir nuimsiu, bet šiaip dabar įmečiau taip, nes visus žodžiu, kai visus dažnius šitas perduoda, tai čia, kai atidarai, tai čia būna koncertas viduje, čia žodžiu, visokių ten kažkaip keista biškį iš boso girdėti, kai jisai ten viską sako, girdisi balsai ir panašiai, tai kai uždarai, netaip girdisi, bet... Vienu žodžiu, šitą reik mes na ir nesukit galvus, ką aš jums išnekėjau. Tai vat, nes, ta prasme, čia neleidžia net to oro normaliai vaikščio garsiakalbim, ten gaunasi slėgiai, nes nesąmoniai žodžiu gaunasi smėjai. Nu, yra gal tokių principų ten, kurie šis garsiakalbė, kur nepritaikyti, net plyšta nuo to. Tai vat, tai žodžiu, taip, tai ką, turim tuos du garsiakalbis, tai ir pajungiam vieną kanalą, vieną kitą kanalą. Jeigu turėtumėm vieną garsiakalbį, tai dėtumėm, tiltuotumėm tada. Tai ką, sujungiam taip. Dabar čia, nu, čia yra užrašyta kažkas primityviai, kas čia jungiasi, bet čia žodžiu, nurašė tiesiog nuo lentelės arba šiaip susirado kaip čia kas. Toliau dabar, nu, tai ką, čia minusas, čia yra revutė, tas, taip sakant, sužadinimo pliusas. O čia pastovus pliusas. Tai va čia atvariau tą pastovų pliusą. Nu, kumų tiesiai va ten tas laidas. Toliau čia minusas labai liesas. Nu, čia aš tik pasibandymui. Aš net nepasiliksiu šitą mašiną iš to bauso, nes ką žinau, kažkaip tai normalų stiprintuvą gavus, tai dar gal pasijungti. Na, nu, žodžiu, tingiu šį junginėtis. Tai va čia tik tai parodymą į video jums darau. Ir, na ką, ir žodžiu, viskas čia aišku. Šitas va žodžiu, ta revutį. Pliusos žadinimo kaip čia. Kaip ir tada minėjau, jisai ateina per linijinius, va tas į magą ten jungiasi geriausia pajungti, kad su magu įsijungtų. Na ir žodžiu, o šičia linijinė čia irgi taip susijungia ten. Viskas, aišku. Na ir dabar padarykime tokį testuką. Dar tiesa yra vienas dalykas, kad taip sakant, būna kai kuriuose mokos, pavyzdžiui, pionieriui, man atrodo, visuose. Žodžiu, ten yra daug nustatymų, gali padaryti, kad tik žemus duotų, kad gali padaryti, kokio dažnio duotų, ten reguliuotis irgi dar
Ten panašiai kaip ant stiprintuvo, tai kad tarkim ant stiprintuvo, jeigu nėra, tada čia gali, arba jeigu čia nėra ant stiprintuvo gali, bet čia realiai nei ši, čia negali ant šito, nu žodžiu, man tai jis toks gaidiškas, tas magas iš tikrųjų. O ant šito irgi nelabai gali, nes jisai net netam skirtas, nėra tokių funkcijų žemų dažnai perduot normaliai. Tai žodžiu, čia gaunasi tokia biškinė sąmonė, tie žemi tokie keisti, bet esmė vis tiek pajungimas tas pats. Tai va toliau dabar žodžiu, kaip su tais pliusais minusais pajungimais, va kai čia du garsiakalbiai tai yra bosė, tai jisai labai girdisi tas va pajungimas, kur sakiau, kai sumaišai pliusus minusus, kai ne. Tai va geriausia tai ta, kaip dar susirūšiuoja tą pliusą minusą ant bosų, nes irgi po vieną garsiakalbį reikia susižiūrėti, kad nebūtų taip netyčia, kad nesitiktų su mašinos garsiakalbį, visada vėlgi numušimai tie bosų, nu žodžiu, tas pašūdas, tai va, pasijungi tą vieną, pasižiūri, kas čia per vienas ir bandai kitaip sujungti. Žiūriu, kad man atrodo taip mažiau negu taip. Nu va, šitą vieną susiradai, tada kitą prisitaikai kaip geriau, nu žodžiu viskas. Dar vienas dalykas su tais kaitaliojimais, nu tai gal, tarkim, jeigu yra ant magų, pavyzdžiui, aš turėjau pionierių, tai buvo ten irgi pasikeis per nustatymus, kad linijinį apverst, revert kažkaip ten būdo, ar panašiai ten, žodžiu, esmėtume, kad apverčia pliusą su minusu linijiniuose. Ir kai apverčia, tai vėl, tai tada jie vienu momentu bosas su kalankėms sutinka, o kitų nesutinka. Tai tarkim, tada padarai, kad abu boso garsiakalbiai gerai grotų. Ir tada per nustatymus magų nueini ir bandai, kai toliau žiūriu, kada daugiau žemų atsiranda ir nu, kada geriau groja. Ir tai tada tai va dar galima, jeigu ir magai nustatymai, bet čia irgi nėra. Lygiai taip pat ir jeigu jungiant visas kalankės nuo stiprintuvo, nu žodžiu, esmė, ta pati principas. Dabar jeigu norim pajungti visas kalankės nuo stiprintuvo, tai irgi iš tikrųjų yra labai, sakyčiau, tas pats reikalas, kaip ir ką tik čia dariau. Užtenka šitų dviejų linijinių. Yra vienas dar labai svarbus dalykas, kad magė būtų linijiniai išėjimai. Čia aišku ir bosui, bet ta prasme, magė turi būti linijiniai išėjimai pilni, ten, nu, line out, ten tai būtų turi parašyta, nes jeigu būna kai kada, kad tik žemų dažnių išeina linijiniai, tai irgi ten niuansas toks, ten sub out ar wolf, kažkas, nu žodžiu, esmėtume, kad būna, kad bosui, tai turi būti pilnas linijinis, dvi, taip sakant, tulpės. Tokį va pajungus, tai čia galima tų kalankių prijungti milijoną ir viskas čia zeba bus ir nieko geriau neprigalvosi, nes ten žodžiu, kai ten, oi, ten reikia keturių, arba oi, čia reikia visus šešis užpildyti, žodžiu, iš tikrųjų, tai ten jokio skirtumo ir nereikia to daryti. Nebent dar vienas niuansas, jeigu mes turime stiprintuvą, čia kaip, ne, šitas tai iš tikrųjų nebuvo, bet jeigu tarkim, nors nežinau, gal, pavyzdžiui, ta išlupta pora, gal ten ir išleidžia į tikrą bosą, galima padaryti, bet esmė, kad ten yra ir tarkim, kad šitas taip negali padaryti. Tai va, tarkim, turim stiprintuvą, kur turi specialiai, jisai gali ir bosui išvaryti, o kiti išėjimai varo pilnus, ten žodžiu, normaliom kolonkim. Tai tada reikia, na, tiksliau nereikia, bet galima iš magų atsivaryti vieną linijinį, vien tik tai bosui šitą čiukšt pajungt, ten būna, aišku, pažymėta, kuris ir kitą pajungt tik tai kalankim, to prasme. Tai bosui bus vieni, o kalankim kiti, bet irgi turi magė būti ir boso specialus išėjimas, kai būna boso valdymas dar kituose maguose specialiai, nu ten žodžiu, va tie visi nustatymai, apie kuriuos aš čia kalbu vis po biškį, tai va ten, tai va priklauso, aišku, ką jungiam ir kaip, o ten šiaip tai ten iš realiai atsivarai tos du linijinius ir viską tai ten jungim, ten nesuki kiaušų, taip sakant. Na va ir spėkit ką. Čia dabar realiai sustiprintau, susijungi pliusą su raudonu šito boso, o šito kitą kalankį atvirkščiai susijungi. Ogi kodėl? Ogi todėl, kad tas grybukas kažkoks tai netaip sujungi laidus. Tai va ir čia yra visai neblogai pasitikrint. Dabar dar vienas dalykas su tais pliusais, minusais ir linijinių apvertimais, taip sakant, tai būna kartais pajungi viską, žodžiu, čia normaliai kaip ir atrodo viskas, ir kai tik pajungi linijinį, atsiranda kokius bzz ten, žodžiu, garsai, zys ten ar kažką, tik atjungi vėl gerai ten ar panašiai. Tai gali būti toks dalykas, kad linijiniuose pliusas su minusu yra netaip sujungtas ir, pavyzdžiui, linijiniam pliusas minusas ir kažkaip tai persiduoti stiprintuvę kažkiek tai ten
pliusas su minusu ir su maitinimu, jie kažkaip persipina, nu, esmė tame vis tiek. Tai vat ir žodžiu, tas persipinimas gaunasi, tie trūkdžiai ir nesąmoniai, žodžiu, ir tas grojimas negerai ir panašiai, tai vat tą visą reikalą, žodžiu, nu, labai yra svarbu suderinęs. Ir iš tikrųjų tas vat netgi kaip kiti būna ten labai vienus gražiai groja tas bosas, pas kitus negražiai groja, tai ten gal ne tai, kad ten kažkokia kaina, ten daug sumokyvo ar jam ten pasisekė nusipirkti stebuklingai, bet tiesiog vat šitie sujungimai, nes iš tikrųjų tvarkingai sujungtas, tai jisai žymiai geriau groja negu belė kaip sujungtas. Ar vienas toksai dalykas, gal kam nors naudingas, jeigu tarkim jungiam visas kolonėlės mašinoj nuo stiprintuvo ir nei neiteina iš magų, tai tarkim, galim netgi pasidaryti tokį įdomų dalyką. Netgi realiai mes mago galim visiškai neturėti, iš vis ten skyliai gali būti linijiniai, išlindę, tarkim, čia pajungti linijiniai, lelele, ir tada čia tipo linijinių yra jau kitas galas, tarkim, ten jis yra, prie mago išeina ten. Ir žodžiu, nusiperkam tada perėjimą tokį, kur čia užsimauna ir realiai konvertuojasi į 3,5 jungtį, kaip telefonai jungiasi, ten kokiam playerį nesvarbu. Tai ką mes galim pasiimti ir įkišti į telefoną, tarkim, paleisti muziką ir gruos mum visai mašinui per stiprintuvą, nes čia tas pats reikalas yra, kaip kad telefoną jūs pajungiat prie kažkur tai, kad gruotų jums ar kokį nors kitą ten stiprintuvą namie ar ten, kad ir ausinės, mes mėtame, kad pajungdėsiu čia ir viskas būna zeba, garsas reguliuojasi per telefoną irgi, nu, žodžiu, realiai visai patogus dalykas ir tiesiog įkišė laiduką, o visoje mašinoje jau gruoja. Tik vėlgi, aišku, reikia padaryti, kad sužadintojas būtų nuo kažko kito, nes jau jums nieks neaktyvuos, joks magas, tai reikia tada gal padaryti nuo degimų arba nuo raktelių ten biškį pasukimų, ten, nu, žodžiu. Čia jau jie kūryba arba atskiras mygtukas koks nors. Tai va toksai įdomus ir kai ką, manau, naudingas dalykas. Nes realiai jums net, gal, nu, jums net nereikia magų ir pasijungėt prie telefonų, taip šiaip mano draugelis vienas daro. Jisai jam ten, nei ten radijų klauso, nei ko, viską telefonė, visą muziką turi, čiūkšt ir kai belgas važiuoja, išsitraukia į kišenę ir eina pasivaikščiu viskas. Dar, manau, visai bus naudinga pakalbėti apie tos visokius garsiakalbius, stiprintus. Čia dabar sudėti garsiakalbį kažkokį, tai žodžiu, neaiškus. Labai gražus raudonas bliūdukas, bet nieko nėra čia parašyta. Iš tikrųjų, net keista, net tie visi, kad čia nysėt irgi stengiasi prirašyti ant ultra power tubo 4. Bet dabar kaip čia apie tos galingumus, tai iš tikrųjų, tai tas magneto dydis realiai, nu, pasako galingumų, bet jeigu Chinese'as koks nors, tai jisai irgi ten gali belė būtų uždėję magnetą didelį ir kas iš to ten visai nepadaryta, kad galios būtų ir ten nieko gero iš tikrųjų. Tai žodžiu, ši čia tai neaišku, čia šis, o kiek čia tos galios, kiek čia ko, bet čia realiai, tai čia šitas garsiakalbis, kokia bus, kokia 30-40 tikrų vatų, taip sakant, nes realiai tai čia būtų parašyta kokia, nežinau, 500, tai čia kaip minimum, bet, žiūrėjau, ten realiai tą tikrą voltažą, vatažą, vatų žodžiu rašydavau, tai jaučiu ten tą radiotechniką rusišką, kalonkių ten tie gamintojai, nes dabar, kai pažiūriu, tai ten kosmosai. Nu, nebent tie visokie firminės, kur yra firminiai garsiakalbiai, ir tai ten tie pionieriai, visokie blaupunktai ir panašiai, ten tas pavadinimas parašytas nereiškia, kad firminis, nes tai jau tikri firminiai, tai ten vėl kitaip iškiai būna už šitį, kur mes perkam čia už kelis litus, tai ten nei ten buvo punktas, nei ką, ten Čainizas parašė, ten nusipirko licenziją ar kažkas tokio ir viskas. Tai žodžiu, smėtame su tais galingumais, tai irgi ten, eiktų čia 1000 kW, čia eiktų, va, pažiūrėkit, kilovatų, čia stiprintuvas, koks čia tau kilovatas, vaikeli, kaip jis gali būti kilovatų, jūs man pasakykit, ką aš čia nesamu, nei yra tas tie kilovatai, ten ne kilovatai, ten žodžiu, čia niekur krauti, nei tą kilovatą, nei ką, ir čia jisai, jeigu kažkur tai kažką, tai ten kažkada ir paduoda, tai ten gal milisekundės klausimas, ten žodžiu, šis, paduok tą kilovatą, tai čia sudegtų viskas, čia užsidegtų tą mašiną ir garsiakalbį ir panašiai ten. Nu, žodžiu, smėtame, kad į tuos skaičiukus ten labai stipriai, šis ten realiai nėra ką žiūrėti. Svarbiausia žiūrėti į gamintoją, į ten pasiskaityti, kaip kas ten kaina jų, ir žodžiu, nu, ta prasme, pasidomėti dėl tos stiprintuvo, jeigu kažką norim rimto turėti.
Jeigu ten kažką, tai ten belė, tai aišku, tada ten realiai belė kokį stiprintuvą ten. Jie visi ten, principas tas pats ten dažniausiai ten, šisos skiriasi tik tai forma ten ir paveiksliukai jau viduriai ten, tas pašrūdas, nu aišku, ten išdėstymai skiriasi ten. Nu, skiriasi, jie skiriasi ten, negali sakyti taip jau konkrečiai, taip jau grubiai, bet ten tas skirtumas nėra toks, kad ten, žiūrėjau, ten vienas 500, kitas, nu, pavyzdžiui, kaip pavyzdys irgi, aš turėjau Sony, nu, ten matosi, kad tikrai normalus stiprintuvas buvo, dydžio buvo kaip šitas, jisai vatų buvo, žinot kiek, jisai buvo 180 vatų. 180 vatų tokio dydžio kaip šitas, jisai buvo išėjimai 6, čia yra 4, žiūrėjau, ten buvo 6 išėjimai, ir, žodžiu, aš buvau pasijungęs visas kalonėlės nuo to stiprintuvų. Ir dar buvau vienu tarpu įsimetęs bosą, tai ten galima buvo du bosus jungti, tiltavau, vieną bosą jungiau ten, žodžiu. Ir tą bosą ten gal 5 man atrodo kažkur, ar 500 ten buvo pasiskolinęs trumpam, tai tipo ten, žinai, nes jei tiek būtų, tai žodžiu. Tai va tą bosą laisvai išvežė, viskas ten buvo gražu, švaru ir taip toliau. Tai, nu, vienu žodžiu, čia sakau, tokį dalykai, tai... Svarbiausia yra kava, kad būtų firma. Nu, žodžiu, čia iš tikrųjų, net taip nepasakysiu, nei tikslių ten kažkokių modelių, nei firmų, nei ką, nu ką, modeliai firmos, nu tai firmos ten normalūs, jie stiprintuvai, tai bus ten Sony Pioneer kažkas, tai ten panašaus ir gali ten jie rašyti jau tikresnius vatus, bet irgi. Dabar ką sakiau, kad ten buvo tas stiklas čia uždėtas ir taip negalima daryti, nes čia taip sakant oras jis neturi kur dėtis ir čia gaunasi slėgiai. Tai vat, kas vat pasidarė, pavyzdžiui, tam garsiakalbis nėra pritaikytas, tai vat, atsirado tokie suskeldėjimai. Ir, nu, žodžiu, čia paprasčiausiai tampo tas oras, belė kaip šitą centrą ir jisai, vat, net, taip, žodžiu, taip, bus neplėšus. Aišku, čia pagrotų ilgiau, tai čia sukryštų, gal tie, kažkas net laikytų ir išpryštų. Šitie, žodžiu, jau aiškiai, čia matosi, kad jie pritaikyti atviram. Nu, ne, tai ne visiškai atviram, bet va, jeigu yra... oro išėjimas, o šita vieta visiškai atvira. Nu, blogiausia atveju čia irgi skylę galima padaryti. Bet esmė tame, kad uždari, tai jų ten yra specialūs kitokį ar sekaldį. Nebloga dalykė įradau. Nu va, much better.